Šikšnosparniai labai įdomus ir naudingi gyvūnai. Tik gaila, kad daugeliui jų gresia išnykimas. Vis dėlto kiekvienas iš mūsų gali prisidėti prie šių nuostabių žvėrelių išsaugojimo. Paprasčiausias globos būdas – specialių inkilų gamyba ir iškėlimas. Tad nedvejodami kibkime į darbus ir pasigaminkime specialius inkilus skirtus šikšnosparniams. Šikšnosparnių inkilų gamybai geriausiai tinka neobliuotos lentos, kurių storis nuo 2,5 iki 3 cm. Būsimoje nugarinėje sienelėje pageidautina padaryti nedidelius griovelius, pasikartojančius kas keli centimetrai. Šie grioveliai padės šikšnosparniams lengviau įsikabinti į inkilo sienelę. Jokiais būdais negalima lentų impregnuoti jokiomis cheminėmis medžiagomis ar dažyti. Karštą vasaros dieną įkaitęs toks inkilas gali išskirti pavojingas medžiagas ir taip nunuodyti šikšnosparnius. Standartinio inkilo gamybai naudojamos 15 cm pločio lentos. Prieš supjaustant lentą reikia pakankamai tiksliai sužymėti kiekvienos detalės ilgius ir su kampučiu nupiešti pjovimo linijas. Kitu atveju detalės blogai susijungs, atsiras tarpų, inkilas bus mažiau hermetiškas. Tai turės neigiamos įtakos inkilo mikroklimatui ir šikšnosparniai jį paliks. Standartinio inkilo nugarinės sienelės ilgis turėtų būti 42 cm. Šoninės sienelės padaromos su nuožulniu kraštu, ilgesnis šonas 25, o trumpesnis 19 cm. Priekinės sienelės ilgis 19 cm. Stogelio ilgis 20 cm. Dugno ilgis apie 9 cm. Tačiau jis priderinamas sukalus visą inkilą. Inkilo detalių pjovimui patogiausia naudoti diskinį pjūklą. Lentos pjaunamos greitai ir tiksliai. Nugarinėje sienelėje išpjaunamas apie 5 mm gylio griovelis, kurio dėka stogelis tvirtai susijungs su nugarinė sienele, tam kad būsimame inkile vanduo nesisunktų į vidų. Inkilo sukalimui galima naudoti vinis, tačiau geriau, jei detalės susukamas medvaržčiais. Kad lentos neskilinėtų, iš pradžių patartina išgręžti nedidelės skylutes, o tik tada įsukti medvaržčius. Šį darbą patogiausia atlikti dviese, kol vienas laiko detalės, kitas gręžia skylutes ir sukinėja medvaržčius. Iš pradžių prie nugarinės sienelės iš abiejų pusių pritvirtinamos šoninės sienelės. Vėliau stogelis, kuris įstatomas į išpjautą griovelį nugarinėje sienelėje. Tada priekinė sienelė. Inkilo apačioje, paliekant landą, pro kurią šikšnosparniai galės patekti į vidų, sumontuojamas dugnas. Landos plotas privalo būti nuo 1,5 iki 2 cm. Jei tarpas bus mažesnis nei 1,5 cm, tai šikšnosparniai negalės patekti vidun, o jei didesnis nei 2 cm, tai tokiame inkile žvėreliai tiesiog nenorės įsikurti.
Labai pageidautina, kad dugnas atsidarinėtų. Tai leis patogiau prižiūrėti inkilą ir, pavyzdžiui, valyti nuo širšių lizdų, kurios mėgsta įsikurti tokiose vietose. Atsidarantį dugną paprasta pagaminti. Tai reikia kalti 2 vinis iš abiejų inkilo šonų. Išeina savotiški vyriai. Kad dugnas pats neatsidarinėtų, jis fiksuojamas 2 užlenktais vinimis, kurie įstatomi į prieš tai išgręžtas skylutes. Kad inkilas būtų patrauklus ir labiau tinkamas šikšnosparniams gyventi, jis papildomai apkalamas ruberoidu arba pergamentiniu popieriumi. Tokiu būdu inkilas labiau iššils, bus labiau hermetiškas, sausesnis, o tai reiškia, kad viduje susidarys palankesnis mikroklimatas šikšnosparniams įsikurti. Be to, tokio inkilo nenorės gadinti ir genys. Jeigu inkilas bus kabinamas prie gyvenamųjų namų, tai dėl geresnio estetinio vaizdo iš išorės galima nudažyti nekenksmingais ekologiškais dažais. Tačiau nugarinės sienelės apačios, kuri skirta šikšnosparniams nutūpti, nei apkalinėti, nei dažyti nereikėtų. Jeigu gaminant standartinį inkilą neiškilo didelių sunkumų, tai pasitelkus įgytas žinias ir įgūdžius galite sumeistrauti kiek sudėtingesnės konstrukcijos daugiakamerinį inkilą. Tokie inkilai geriau palaiko pastovią vidaus temperatūrą, nes sumažina dienos ir nakties temperatūros svyravimus. Tai ypač svarbu jauniklius vedančioms kolonijoms. Pasikeitus oro temperatūrai, šikšnosparniai gali pasirinkti labiau tinkamą inkilo kamerą. Daugiakameriniui inkilui pagaminti reikės 20 ir 17 cm pločių lentų, kurių storis 2,5 cm. Nugarinės sienelės ilgis 70 cm. Šoninės sienelės padaromos su nuožulniu kraštu, ilgesnis šonas yra 50, o trumpesnis 45 cm ilgio. Priekinės sienelės ilgis 45 cm. Stogelio ilgis 20 cm. Dugno šis inkilas neturi, tačiau viduje įstatomos pertvaros, kurios sudaro atskiras kameras, jų ilgis 45 cm. Iš pradžių prie nugarinės sienelės iš abiejų pusių pritvirtinamos šoninės sienelės. Tuomet į vidų įstatomos pertvaros, tarp kurių atstumas būtinai turi būti apie 2 cm. Kitu atveju tokį inkilą šikšnosparniai vargu ar užims. Vėliau montuojama priekinė sienelė ir stogelis, kuris įstatomas į išpjautą griovelį nugarinėje sienelėje. Pabaigoje inkilą taip pat reikėtų apkalti ruberoidu arba pergamentiniu popieriumi. Pasigaminus inkilą, jį geriausia iškelti miško aikštelėje, miško pakraštyje, parke ar vandens telkinio pakrantėje. Tai turėtų būti atvira vieta, kurioje laja šikšnosparniams neužstotų priskridimo prie medžio. Idealiausiu atveju inkilas turėtų būti orientuotas į pietų ar pietryčių pusę.
Toks inkilas bus labiau apšviestas ir geriau iššils. Inkilas prie medžio prikalamas arba priveržiamas. Jokių būdų negalima kelti inkilų šikšnosparniams ant elektros stulpų. Jauni nepatyrę šikšnosparniai dažnai atsitrenkia į elektros laidus, susilaužo sparnus. Geriausia, jeigu vienoje vietoje bus iškelti keli inkilai ar jų grupė. Taip jie bus greičiau apgyvendinti. Grupę gali sudaryti keli medžiai, ant kiekvieno po 1, 2 arba 3 inkilus. Atstumas tarp medžių turėtų būti apie 20 metrų. Laikui bėgant aplink medžius, ant kurių kabo inkilai, gali užaugti aukšti krūmai, todėl juos reikalui esant reikėtų nugenėti ir patrumpinti. Taip pat reikėtų patikrinti, ar inkilų sienelių lentos nėra supuvusios, iškritusios ar neatsirado plyšių. Visus darbus reikėtų atlikti vėlyvą rudenį ar ankstyvą pavasarį, kada inkiluose nėra šikšnosparnių. Linkime jums nepamirštamų įspūdžių ir įkvėpimo konstruojant inkilus šikšnosparniams.